Sveiki, mėlyjeji. Ką tik stojo mėnulio pilnatis ir dabar jau esame kupini pilnaties energijos. Prasidėjo trečias mėnulio ketvirtis. Tai tas laikas, kai mes galime dabar pasinaudoti šitą pilnaties energiją tam, kad įgyvendinti sumanymus, kurie mezgėsi pirmą, antrą mėnulio fazę. Na, kokiegi dar šios savaitės akcentai? Galbūt kai ką nudžiugins, kad Merkurijus ketvirtadienį įeis į svarstyklių ženklą. Manau, kad tai gera žinia bus svarstyklėms, vandeniams, dvyniam, šauliam, tikriausiai tai patiks, na ir liūtams. Ko gero, pačios neįdomiausios naujienos laukia mergelių. Ir jūs jau žinote, apie ką aš. Trečiadienį po pietų juodasis mėnulis eis į jūsų ženklą. Įtariu, kad jūs jau pajutote juodojo mėnulio alsavimą, nes kai jis yra kito ženklo pabaigoje, po jo einantis ženklas tai jau jaučia. Ką turėtų atsiminti mergelės? Atsiminti visus 9 mėnesius, kol juodasis judės jų ženklų. Mergelė sveikatos ženklas. Pirmiausia, saugokite savo sveikatą. Susikaupkite, nesiblaškykite. Mokėkite atsirinkti esminius dalykus nuo smulkmenų. Atsiribokite nuo visko, kas nebūtina. Viskam neužteks nei laiko, nei jėgų. Na, o toliau tvarka, disciplina. Susirašom dienos darbus. Atidžiai stebime, ką darome. Na ir kągi dar galima patirti. Dabar ten madinga tampa sąmoningumas. Sąmoningumo ugdymas bus iš tiesų svarbus. Nes nemalonumai ar netgi nelaimės nutiks būtent tada, kai būsite truputį įsiblaškę, truputį užsimiršę, gal paskendę kūrybinėse svajonėse, o gal šiaip darbiniai rūpesčiai slėgs. Ir štai paaiškės, kad užmiršote užsukti kraną, kad pražiopsojate tėvų susirinkimą, kad jūs esate užrašyti pas gydytoją ir čia, sakyčiau, mažos smulkmenų. Smulkmenų gali būti ir žymiai daugiau. Ir iš tų smulkmenų gausis dideli ir net labai dideli rūpesčiai. Tad būkite, mielosios mergelės, atidžios, susikaupusios. Tikrai daug nieko neplanuokite. Mažinkite darbinius krūvius. Raskite laiko tikram poilsiui. Gerai išsimiegokite. Dabar nelaikas savyje kaupti stresą. Kuo daugiau streso, tuo daugiau problemų, nes būtent stresas neleidžia žmogui susikaupti, būti atidžiam, sąmoningam. Kas padės? Galbūt užsiėmimai jogos studijoje, o gal kažkam tiks ir kažkas aktyviau, tai chi, kung fu, karate. Mergelės ženklas siejamas su Japonija. Galbūt domėjimasis japonų kultūra padės suprasti kai kuriuos jūsų ženklo ypatumus ir ko gero būtų naudinga pasigilinti, kaip japonai ginasi nuo vienokių ar kitokių problemų. Turint omeny, kad japonai bene ilgiausiai pasaulyje gyvenanti tauta, aš turiu omeny ilgamžiškumą. Amžiaus vidurkį japonai yra sukūrę gerą sveikatingumo, gerą išgyvenimo, gyvenimo būdo sistemą. Vertėtų tuo pasinaudoti. Būtent dabar, kai mergelėm ateina krizinis laikotarpis. Mergelės gimusios 2 rugsėjo pusę galbūt vis dar gali būti ramios. Bet jeigu jūs gimėte rugpjūtį, patarčiau susiimti. Ir pats geriausias dalykas, kurį dabar galima daryti, tai galbūt net savaitę 2 pailsėti. Dabar labai palankios bus iškrovos dietos, organizmo valymas. Tai yra tas laikas, kai reikia iš savęs kažką išleisti, paleisti, išvalyti. Gerai tvarkytis namus, bet nedaryti esminių remontų. Gerai pagalvoti, kam ir ką aš esu skolingas.
Ir tai nebūtinai materialinės skolos, tai gali būti ir moralinės skolos. Ir netgi jeigu jūs nesijaučiate, kad esate kažkam skolingi, pagalvokit apie labdarą. Šiuo metu tai itin sveikas dalykas. Padėkite tiem, kam blogiau negu jums. O kam geriausiai padėti gimusiam po mergelės ženklu? Mergelė tai sveikata. Ko gero aukos medicininiam įstaigom gydymuisi bus labai prasmingos. Taip pat mergelė yra siejama su naminiais gyvūnais. Aukokite ir gyvūnų prieglaudom, pasavanoriaukite. O gal kai kam kils šauni mintis įsigyti, pradėti globoti ir gyvūną iš prieglaudos. Visa tai puiku. Tad linkiu mergelėm ištvermės, kantrybės, kurie jos apskritai yra apdovanotos, tai nepraraskite dabar tos kantrybės. Na ir žinokite, kad niekas amžinai netrunka, praeis 9 mėnesiai ir juodasis mėnulis išeis. Ir galėsite lengviau atsipūsti. O dabar būkite sveikos ir šypsokitės. Avinas. Savaitė prasidės visai smagiai, tik ar gerai baigsis? Ne visai. Todėl svarbiausius savaitės darbus planuokite pirmąjį savaitės pusėje. O geriau apskritai kuo mažiau planuoti, nes šią savaitę pakaks planų suvirimų. Savaitės pradžioje būsite pakankamai energingi. Tiesa, sėkmė lydės būtent tuo met, jei būsite ne vieni. Bent jau atsižvelkite į savo antrosios pusės nuomonę. Jeigu jūsų partneris sako, ne, geriau to nedaryti, nerizikuok, paklausykite, neišdegs. O štai antra savaitės pusė jau kitokia. Bus iš tiesų svarbu kompromiso menas. Nuo ketvirtadienio jau nereikėtų apskritai niekuo svarbiau užsiimti. Netgi gerai truputį patostogauti. Laikas bus sudėtingas, įtemptas, konfliktinis. Visiškai netinkamas ne tik kažkuo svarbiau užsiimti, netinkamas naujų darbų pradžiai. Tai laikas blogas kelionėm. Tai laikas, kai reikia būti atidiems savo sveikatai. Didelė traumų, nelaimingų atsitikimų tikimybė. Patarčiau likti namie, na ir būti iš tiesų atidesniems savo sveikatai, savo savijautai. Jautis. Savaitės pradžia jaučiam visai smagi ir sėkminga, ypač pirmadienis, kad ir kuo imsis, viskas gausis. Bus energingi, sumanus, viskas susidėlios taip, kaip jiem reikia. Na gal tik savaitgalis jaučiam bus nesmagus ir tai bus metas, kai geriau nesileisti į kelionę, o likti namie. Ar paveiks jūs juodojo mėnulio tranzitas? Galbūt reikėtų būti atidesniems savo vaikams. Galbūt reikėtų būti pakantesniem tiem, kuriuos mylite, mylimam žmogui. Būtent dabar galbūt pradėsite labiau regėti mylimo žmogaus trūkumus ir netgi sugalvosite, kad jums ko gero šitas žmogus netinka ir jo reikia atsisakyti. Jei kils tokios mintis, neskubėkite skirtis, išlaukite. Tai gali būti tiesiog juodojo mėnulio išdaigos, dvyniai. Saulė svarstyklėse, tai dvynių sėkmės ženklas. Manau, kad Saulė juos tikrai palaikys ir šią savaitę jie spės nemažai nuveikti. Itin veiklus ir darbingi dvyniai bus pirmąją savaitės pusę. Tiesa, ne pirmadienį. Pirmadienis gana apgaulingas, tai metas, kai jie gali apsigauti, paslysti ant bananų žievės. Juodas mėnulis mergelėje dvyniam įspėtų labiau saugoti šeimyninius saitus, branginti ryšį su tėvais, ypač su mama. Na ir neplanuoti naujų namų įsigijimų. Kur gyvenate, ten ir likite. Ne tiek daug. Tik 9 mėnesiam reikėtų atidėti naujų namų įsigijimo projektą. Na, jeigu jūsų ketinimai kuklesni, paprastesni, tarkim, išsinuomoti tiesiog naują vietą, tai nebus taip fatališka. Ir vis dėlto būkite atidesni, pasisaugokite apgaulių. Galbūt jūs permokėsite, galbūt vėliau pasirodys, kad vieta labai nepatogi.
Žodžiu, tai yra tas metas, kai nereikėtų rinktis naujos gyvenamos vietos. Na, o savaitgalis įtemptas, sudėtingas. Nesivelkite į konfliktus, atidėkite jų sprendimą. Žiūrėkite vėliau ir visai pasimirš. Tai, kas dabar jūs erzina, nervina. Tiesiog kartais reikia išlaukti. Vėžys. Vėžiam 3 mėnulio ketvirtis visada patinka. Jie jau būna pasisotinę mėnulio pilnaties energijos, na ir imasi pačių svarbiausių darbų. Ar jums tiks šį kartą ši taisyklė? Bent jau pirmadienį taip, energijos per akis. Tačiau antradieniui, trečiadieniui ir netgi ketvirtadieniui nepatarčiau planuoti daug darbų. Vis dėlto tom dienom ir jėgų stiks, galbūt ir ne viskas atrodys taip, kaip yra iš tiesų, tai kiek apgaulingas laikas. Pats palankiausias metas penktadienis. Būtent šiai dienai reikėtų sukoncentruoti svarbiausius savaitės darbus. Savaitgalis dėja ir jum neišimtis sudėtingas metas, kai nereikėtų planuoti svarbių susitikimų, na ir svarbiausia, brangių pirkinių. Pataupykite pinigus. Liūtas. Liūtai, ko gero, bus patys laimingiausi šią savaitę, nes juodasis mėnulis pagaliau išeina iš jų ženklo. Antradienį, po pietų, 16:03. Tad sveikinu visus liūtus, dabar jau galėsite lengviau atsipūsti. Tiesa, juodasis mėnulis eina į mergelę. Ir kągi tai reikštų? Kad kol kas jūs turite būti žymiai atsargesni piniginiuose turtiniuose reikaluose. Taupykite pinigus, neskubėkite leisti investuoti, galite apsirikti. Na, jeigu jau labai norite investuoti, tai turi būti patikimos, klasikinės, konservatyvios investicijos. Rizikingom investicijom dabar tikrai neužsiimkite, nes dabar tikimybė prarasti pinigus žymiai didesnė nei juos įgyti. Na, kaip sudėlioti šios savaitės darbus? Patarčiau viską suplanuoti pirmai savaitės pusiai. Sėkmingiausias laikas veiklai – pirmadienis. Tiesa, jeigu jums nepristiks atidos, trečiadienis, na ir ketvirtadienis. Vėliau skirkite laiką jau atsipalaidavimui, poilsiui. Na, o pati sudėtingiausia diena, kupina iššūkių ir ypač moterim, bus sekmadienis. Tai tas metas, kai liūtam gali kilti pagunda ir ypač liūtams sureguliuoti santykius pagal savo pasaulio viziją. Galbūt ji ir teisinga, tačiau laikas itin konfliktinis. Tai tas metas, kai geriau moteriam liūtams su vyrais neužmegzti ginčytinų pokalbių. Mergelės, sveikos mielosios. Jūs dar turite vieną puikią dieną, tai pirmadienis. Gal galite suskubti kažką svarbaus tądien padaryti. O kągi daryti nuo antradienio, kai juodasis eis? Bent jau tai dienai, kai juodas įdinės jūsų ženklą, neplanuokite jau jokių svarbių darbų. Tai turi būti susikaupimo, ramybės, meditacijos diena. Dažniau uždėkite namuose žvakę, galbūt smilkalą. Ilgiau pažiūrėkite į ugnį. Prie laužo pastovėkite, jeigu sode degsite laužą. Tai yra laikas, kai teks mokėti karmines skolas. Būkite dosnios, kantrios ir neuždavinėkite klausimų, už ką man tai. Nes juodas mėnulis, kai eina ženklų, jis muša ir baudžia iš pažiūros ne už nieką. Reikalas yra tame, kad juodas mėnulis atspindi visą sukauptą blogą karmą ne tik šioje reinkarnacijoje. Čia dar ataidi iš anų gyvenimų kažkokie negeri dalykai, kuriuos mes jau visiškai esame pamiršę. Ir todėl kažką pamečiau, kažkas netaip atsitiko. Reiškia, susimokėjau kažkokią karminę skolą.
Stenkitės daugiau daryti gerų darbų, stenkitės šypsoti, ant nieko nepykti, atleisti. Ir kuo jūs būsite atlaidesnė ir vis pasakysite, ačiū tau, aukščiausiasis, kad mane mokai, būsite dėkingi už tai, ką patirite likimui, tuo lengviau praeis šis sudėtingas periodas, o galbūt net ir absoliučiai nieko ypatingo ar sudėtingo nepatirsite. Būna ir taip. Tiesiog būkime dėkingi, atlaidus, pakantus ir viskas ramiai ir gražiai susitvarkys. Na, o pati sudėtingiausia diena, ko gero, bus šis sekmadienis. Bent jau sekmadienį tikrai nereikėtų planuoti nieko svarbaus ar sudėtingo. Svarstyklės. Jūsų gimtadienio metas. Svarstyklės pagal sudėtingumą ir įtampą, ko gero, gali būti antroje vietoje po mergelių. Klausite, kodėl? Ogi todėl, kad esate paveikti saulės užtemimo, kuris bus spalio 14 dieną. Ir netgi jeigu jūs esate gimę ir rugsėjo pabaigoje, užtemimas gali paliesti ir jūs. Tarkim, jūs turite kažkokias tai svarbias planetas svarstyklių ženklo viduryje. Užtemimas įspėtų viskame likti atidiem, susikaupusiam, sąmoningiam. O kokiosgi palankiausios šią savaitę dienos? Galbūt trečiadienis ir penktadienis. Pirmadienis sudėtingas, įtemptas, apgaulingas, bent jau piniginių turtinių reikalų netvarkykite. O savaitgalis vėlgi žada provokacijas. Jeigu norite švęsti gimtadienį, galbūt penktadienis tam būtų labiau tinkamas. Savaitgalis dėja konfliktinis ir jeigu jau kviesite svečius, pasistengkite kviesti tik pačius artimiausius draugus ir nekvieskite tų, kurie gali susipykti. Skorpionas. Skorpionam prasideda laikas prieš gimtadienį, tai reiškia, kad turite baigti senus darbus, kad netinka imtis nieko naujo, kad reikia išmokti būtent dabar, atleisti, paleisti, užmiršti, padėkoti. Na, juodasis mėnulis mergelėje galbūt kenks jūsų planam, tad išmokite mažiau planuoti. Žmogus planuoja, Dievas juokiasi, būtent tuo dabar įsitikinsite, kol juodasis mėnulis judės mergelės ženklu. Išmokite gyventi čia ir dabar, o per rytdieną sakyti, na taip, aš padarysiu tą ir tą, jeigu tam bus Dievo valia. Nebūkite dėl nieko labai užtikrinti, būkite pasiruošę staigiam manevrui. Ir galbūt tokio staigaus manevro prisireiks jau šį savaitgalį. Tai bus iš tiesų kritinis laikas, pavojingas laikas, kurį geriausiai leisti saugioje aplinkoje. Na, o palankiausias metas reikalų tvarkymui, dabar žiūriu, beveik neturiu ką ir siūlyti. Na, gal penktadienis, bet net ir penktadienis bus pakankamai įtemptas ir sudėtingas. Labiau pasaugokite sveikatą, gerus santykius su artimaisiais, na ir savo turtą. Šaulys. Šauliams svarstyklių metas patinka. Jie gali kiek atsipalaiduoti nuo įtemptų darbų rutinos, draugai, pomėgiai. Puiku. Na, šį savaitę tokie ir bus nauji planai, projektai. Antra savaitės pusė jau labiau sudėtinga, įtempta ir netgi pavojinga. Tai tas metas, kai jūs galite sužinoti kažkokių provokuojančių dalykų apie jums artimus žmonės, kai gali suvirti svarbus dalykinis sumanymas. Nereikėtų dramatizuoti, tai išsispręs. Svarbiausia, jokių atsakomųjų veiksmų antrąją savaitės pusę. Na, o kaip jums reaguoti į juodąjį mėnulį mergelėje? Būkite labiau atsakingi veikloje. Dabar bus labai svarbu kokybė, nes aplinkiniai pradės stebėti jūsų profesionalumą. Būtent dabar prasideda tas laikas, kai jūs galite jau nebeįtikti savo vadovui, greičiau prarasti darbo vietą
ir ar pavyks geresnę rasti. Bent jau keisti darbo per šiuos 9 mėnesius nereikėtų, nes bus nuo vilko pas mešką. Ožiaragis. Ožiaragiai dabar yra labai susitelkę ties savo veiklą. Atėjo laikas įgyvendinti svarbiausius metų tikslus. Iš tiesų pagalvokite, ko jūs norėjote šiemet, kiek jūs pasistumėjote link savo svajonės. Ar pavyks šį mėnesį tai įgyvendinti? Net nežinau, nepažadu. Reikalas tas, kad vis dėlto artėja saulės užtemimas. Ir jeigu jūs patys esate užtemimininkai, tai yra gimę užtemimo perioduose šalia saulės ar mėnulio užtemimų, tuomet šis mėnuo bus jums produktyvus. Na, o visi kiti gali susidurti su kliūtimis. Veiklai visai sėkmingas bus pirmadienis. Neblogas trečiadienis, už tai antrą savaitės pusę jau pareikalaus iš jūsų daug kantrybės ir diplomatinių įgūdžių. Tai provokacijų metas, kai susidursite su žmonėmis, kurie jūsų negirdi, nesupranta ir kelia nemenką vėją. Tai provokacija. Nereaguokite. Mokėkite tiesiog negirdėti. Žinokite, kad dabar jūs esate iš tiesų stiprus, galingi. Juodasis mergelėje. Kaip jis jums gali pakenkti? Tai kelionės, tolimos. Nepatarčiau per tuos 9 mėnesius daug keliauti. Jeigu keliausite, keliaukite į tas vietas, kur jau esate buvę, kurias gerai žinote. Nerizikuokite į naujas vietas vykti. Ten galite tikrai patirti nenumatytų rūpesčių. Vandenis. Vandeniai gali pasidžiaugti, kad saulė juda svarstyklių ženklų. Ir tai metas, kai jie nurimsta, tampa išmintingesni, kai palengva sprendžiasi susikaupusios problemos. Tiesa, juodasis mėnulis įėjęs į mergelę vėl padaugins problemų kiekį ir ypač problemų susijusių su jūsų finansiniais reikalais. Tai bus tas metas, kai galite susidurti su netikėtais nuostoliais, praradimais, pinigų stygiumi. Itin atidūs būkite imdami kreditą. Stenkitės kuo mažiau skolintis. Išmokite gyventi taupiai. Kol juodasis mėnulis neišeis iš mergelės ženklo, nerizikuokite pinigais, savo turtu, gerovę, na ir sveikata. Vandeniai tikrai nelabai moka saugoti savo sveikatą, tai bet būtent dabar atėjo laikas jau išmokti. Pats palankiausias metas reikalų tvarkymui ko gero bus trečiadienis ir penktadienis. Savaitgalis sudėtingas, gresia santykių aiškinimasis. Bet tikiuosi, kad saulės svarstyklėse jumise įkvėps išminties. Žuvis. Žuvų padangėje iš esmės nieko naujo. Vis tas pats Saturnas, jis atėjo ilgam, dar 1 metų bus. Tai reiškia, kad 1 metų disciplinos, darbo, susikaupimo, beveik be poilsio metų. Dabar labiau tai jaučia gimę ženklo pradžioje, tai yra vasario mėnesį. Vėliau jau kitais metais pajus ir kovo mėnesį gimę, ką reiškia draugauti su Saturnu. Kaipgi ši savaitė dėliosis, ar Saturnas bandys reguliuoti kaip nors žuvų gyvenimą? Ko gero iš Saturno nesulauksime jokių įspėjamųjų ženklų. Kaipgi susidėlio ši savaitė? Tikiuosi, kad Saturnas jūs jau išmoko atidos ir disciplinos, nes būtent pirmadienį kaip tik ir nukentės tos žuvis, kurios yra pernelyg patiklios, o gal išsiblaškiusios, neatsargios. Per tai galima nukentėti. Pirmai savaitės pusėje žuvimo apskritai nepatarčiau nieko svarbaus planuoti. Nebūti patikliom, tikrinti gaunamą informaciją, neskubėti pasirašinėti dokumentų ir netikėti jokiom paskaloms. Galite apie jums artimą žmogų, ypač sutuoktinį, išgirsti visai negražių dalykų.
Ir tai tikrai nebus tiesa. Labiau tikėkite savo antrąją pusę. Deja, juodasis mėnulis mergelėje provokuos žuvis nepasikliauti savo sutuoktiniu, galvoti apie jį ar ją blogiau negu taip yra iš tiesų. Jeigu jūsų galvoje suksis neįtin gražios mintys, žinokite, kad tai yra juodojo mėnulio intervencija į jūsų galvą. Viskas yra žymiai geriau. Bet ne pati palankiausia diena reikalams susitikimam bus penktadienis. Savaitgalis vėl sudėtingas, įtemptas, deja tikėtinas ir traumos. Pasaugokite savo sveikatą, na ir ramybę, gerovę savo šeimoje. Na, o atsisveikinant norėčiau palinkėti nepasiduoti juodojo mėnulio mergelėje pagundai. O pagunda tokia alcheminė – iš musės padaryti dramblį. Kita vertus, jei būsime neatidūs smulkmenai, vėlgi pasilysime ant tos pačios banano žievės. Tad likime atidūs ir minimalistiški.